Aš Ai, buvau tai tuo. aš būsiu tas plikas. Tai aš irgi tą, kur po chemoterapijos čuvaką pasiėmiau. Tai aš pasiimsiu tą įžangą. Pohonai, tu tą kitą pasiimsi. Tai aš ir pasiėmiau negrą. Ką tokį pasiėmiau? Juodą odį. Kad šį testą suvokti reikia. O tai alio. Tu jau pripelyta. Gerai, kas čia toks, ko šitas va? Kas tas Čia kinietis? aš kinietis. Žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. What is that? Oh shit, what is that? Kur nugarą rieti, kaip nežinau kas. Ką čia Šlykštu. vakar reikia daryti? Reikia Ai, reikia. surast namų darbus. Va. Namų darbai. Ką tu padarei? Nieko aš nepadariau. O, radau dar vieną. Ai, jo, ieškok namų darbus. O, raktą turiu. Kokį tokį? Ai. LOC, CCC. Man atrodo, čia C buvo, ne? Jo. Jo, Ne, va. čia kvaina, ar jo. Va, Jūs tai teik čia, aš nenoriu vienas būt, aš bijau. Tai tu ateik čia. Ką ten, kur, aš ten duris atidarysiu. Čia dar yra antras aukštas, karoči. Kaip interaktams susidūrėm? E. O čia po pamokų palieka vaikus blogus. Čia pasislėpti galėsim. Nežinau, ar padėt. Blet. Jūs tai. Ką? Lunch lady eina pas juos, matau. Pala, ne, jinai sustojo. Jinai sustojo. Blet, nesakyk, jinai pas mus eis, eik tu, na. Vai, iš ne. Va, jinai. Big Kur mama. Blet, aš ją girdžiu kažkur. Pašal, jinai kažkur ateina, eik. Man, aš negaliu, aš nenoriu, aš nenoriu. Radau, radau, kur yra tavo raktas. Jinai čia ateina, jūs tai eik, na, jinai čia ateina. Iš jų glemba. Nu, ne, kui. Paplašinė, paplašinė. Visur mes buvom. Čia nebuvom. Nebuvo? O, raktas. B. O, B. Kas čia buvo? Jūs tai. Vai, vai! Šliauš su manimi. Ar irgi išsprendė? Blet, jinai ką, grįžta? Platyliai. Nereik duris, aš pačiekinsiu. Ai, ne, va, jinai tiesi. Man atrodo, ar ne. Jinai sustojo. Jinai nueina, bėga pas kažką. Va, jinai čia pas mane. Barbora, bėg! Ateik. Oi, blėt, jinai jau lakso. Jie, greičiau gelbėkit mums. Bėkit. Laukiu, kol princas ant balto žirgo mane išgelbės. Barbora, kur išėjimas buvo? Ne, pamenu, man jinai duris uždarė. Blėt. Blėt, jūs įsimyrėt? Pareina, pareina, pareina. Jis už durų. Brother, The fuck you say to me, you little shit? Per galvą pysu. Ką, mes visi mirėm? Ai, ne, aš galiu atsigilinti, ne, aš galiu atsigydyt. Ai, jeigu tu turi met kitą, gali atsigilinti, nice. Jo, bet man reikia dar vieną. Gerai, aš hilinus čia, nice, žiūriu, kad jinai neteitų. O kur jinai buvo? Bibi, jinai už manęs ten kažkur. Vaik tu, nahui, nu blėt, tai kur čia met kitų nėra jokių? Susikauk, kaip jinai ieško. Tai jinai vėl manęs eina, jinai gaudo mane. Tu vienas gyvas, ne šiaip sau. Met kitų. Šiaip jinai gražiai visai norėčiau. Oh my god, bro. Oh, man, what the fuck, man? Tavo skonė, jo. Jo. Bliu! Tai jinai mane gaudo. Tai dėl to ir atsitraukiniai. Aš turiu metkytą. Dar gaudo, dar gaudo? Jo, gaudo. Gerai, viskas, kelkis. Ir einam ieškoti metkytų.
Labą dieną, Barbaro tuose duryse. Va čia, bet reikia rasmet kitą. Taliau eik dar vieną. Karoči. Gerai. Medkitas iškart pasiemo, blėt, ieškokit medkitų, pohu, blėt, viskas. Eini su manim, Barba? Jo, kur tu? O, jėtų, koks tu gražas. Tai irgi nebloga. Nebloga. Nu, dėkui. Nu, ejo. The fuck? Barborai skoliozis, man atrodo, yra. Reikalingas taraktis čia. Nesakyk, nesakyk. Barbora, kaip krek, ketinis, atrodo, jis tik buvo. Čia yra atsilaiš, žinot. Kas kur girdžiuose? Turiu C raktą, jeigu ką. Gerai. A ne, aš čia nenoriu būti, čia myrėm, myrė Justas pas nekart. Vai, vai! Kur jinai yra? Ei! Taigi, vai. Atrakinau... Atrakinau C. Kur barbe? Aš slepiuosiu. O, blėt, girdžiu ją. Kur? Čia medkitas, paimkit medkitą, medkitą, paimkit iš kart ant rankų, blėt. Atinu, atinu. Paimt ten, tūlikė. Eik, va, tas dar tiesiai durys atsidaryk, čia šarskūtas. Čia mes nepraeitime, jūs tai kažką turėkime. Golden pen? Golden pen. Ką jūs čia dar? Eik, čia, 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 šarskūtas. Atsidarinėk. Ne, girdžiu. Ai, gerai. Blėt. Bet upystė. Jinai mėto į tave šitas bliūdus, tos kurva. Na, Ignai, tave gaudo, ne mane. Na, jis ačiū. Aš prie A koridorio, aš yra žrakinta. Ai, pagavo, ne. Pažiūrėk, ar jinai neina nieko. Ui, iš tu. Pareina, pareina. Ateinu, pareina, jo, bėgam. Pareina, na čia. Ai, visi nebūtų. Aš noriu tarp jos jonos ir... Aš buvau, jinai su lopankio. O kas turi... Labai plaukuota. Ne, visiškai ištikrųjų. Ai, nusiskutusi? Jo. Gerai, kur dar neeksplorino? Kas turi raktą nuo pažeminkės arba nuo viršaus? Tai šita Barbora turi nuo viršaus. Ai, aš nuo bet nėra kur eiti, kaip tu. Girdėjau ją. Tai Barbora turi. Ai, blė. Tu nakui, blė. No. Bet, reikalingas raktas. O kur jinai? Kodėl jinai taip greit bėga, alio? Uplėt, ko šio? Jinai mėgo. Sorry, bet aš neturiu komptoje prikeltą, aš galiu tave įleisti. Ai, tu čia ir esi pas mane. Aš... Sit down, please, kids. Open up exercise 1, page 15. Kur Barbora? Reik prikelt kažką. Pas mane jinai. Aš prie Justo dabar. Okei, Ai va, jinai bėga, bėga, bėga. Ar visi klasiai? Barbora? Esu. Gerai, o, kodėl vėluojam? Kodėl vėluojam? Ignai, kodėl vėluojam? Jūsai, kodėl vėluojam? Enai čia, ateiki čia, direktorė ateina. Va, teisingai, va, tai va, tai va, tai būna visiems. Enai va, dabar šiandien, viso geriausio, žinau. Viso geriausio. O, duris uždarė už savęs. Vėliau. Mokiniai, sėdam. Where you go, I go. Gerai, atidarom exercise, dar darysim exercise 1, page 19. Pirma užduotis. Parašykite esė. Write a esė, please. Students. Ui. Students. Okay, now I write on desk a formula. Formula for THC. Oh. Okay. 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 Dai, tai Justas Tuzdėlis, blėt. Tai aš liurbis, aš, sorry. O kur Ignas? Ignai, čia principal key reikalingas. Čia, Ignai. Čia, va šitų savo duris iškart, va šitų savo, va.
Trakink. Na, junkit šviesas, junkit šviesas. Kur jinai? Hello. Jūs buvo holą, bet antram aukšte, ne? Dobra. Kur, blė, duris? Kuo prie manęs vieno? Aš tokia tyli buvau. Bus tau namų darbų nedaryti. Aš pas niekad radau. Nebuvau nepadaryti namų darbų. Jo, jo, niekad. Ar dar tamsu kaip šiknoj? Bitch, I hope the fuck you do! You'll be a dead son of a bitch, I tell you that! Mes aukštą pirmą visą išlūtinam. Jinai tiesiai iš tavęs, no. Vėlum tokia greita, blėt. Eik tu nachui, man pizda. Can't do it, I can't take this shit no more, man! Jinai pas mane. I'm a snack. Hey yo. Hey yo. Come here, my pretties. Come here, my pretties. Aš ieškau metkitų, noriu sraigės prikelt šitas. O, metkitas, kas nori būt prikeltas? O, kas arčiau, kas gudriu. Net, kas uždarė sirikį? Karočia, jeigu uždaro duris, kurie trakino, aš negaliu atsidaryti, nieks negali atsidaryti. Tai jinai uždarinėja, man atrodo, irgi. Aš karočia prie stėrų susoviu. Atidarykit man duris, jinai nuėjo žemyn. Aik tu man. Melkoji man. Apgalvo. Buliamba, koks tu melagės esi. Ne, šiaip aš čia mačiau, kaip jinai buvo nuėjusi atgal. Davai, kurią pusę, kurią pusę. Oik tu nachui. Bet jinai žiauri greita, mane zajibala jinai jau. O, zdarova. Užstojau. O, pala, aš pasie po apatiniais, pasie geltonį apatiniai. Fū. Dėmė geltoną. Blė, kokios sliaškos, eik. Norėčiau, kad suspaltų tarp mane. Jis jau atdal į pirmą aukštą, jeigu ne. Jo, į pirmą aukštą šią. Ta vis, jeigu ką. Nice. Pamešė buvo. Aukš, pabėgo. Tai ne jie pačioj po kojom bėgioja, tikriausiai jo, va. Bet, bet tu sergi žiūri iš tikrųjų, what the fuck. Alexander's mom calls him the most perfect boy in the world. She's right. I love your confidence. Ateina, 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 pas jūs ateina. Aš pajaučiau, kad aš turiu kiaušus ir nebijojau nieko. Gerai, kokią čia galima pasirinkt mokyklą. Nightmare High. Na, pizdu, einam šitą. Bet kaip savo, svorį, neblogai bėgasi. Tanahui, kas čia? Buvai. Nėra gerai. Aš į kairę nuėjau, kas nors dar į kairę nuėjo. Aš nežinau, aš realiai paskui save einu. Aš žinau, man čia baisiau jau. Čia galima interaktinti su vamzdžiais, jeigu ką. Aš vandu jas susikau. Kas čia buvo? Nežinau, jinai iš oro. Ta prasme, iš oro. Aš jau miriau, jinai iš kažkur atsirado. Tu durnas? Dar kažką darote, Rolexai. Aišku, mes šiandien seino žaidžiam, bet negalau, kad ant tiek bus. Ai, jinai žiauri greitai, mes nepabėgsim nuo jos. Jinai pas mane, pačiam startui nuėjo į kairę. O šit. Nu. O, aš dabar. Geriau Kohaną prigai. Katras čia, kas iš jūsų yra kas? Aš prie pareimo, tu šitą dabar keli į Barborą. Ai, nu tai jau... Barborą keli. Ne, čia Kohaną pakeli. Žiūrėjau, aš išdožiu, žiūrėjau, sibėk, žiūrėjau. Ai, žiūrėjau, žiūrėjau. Ai, gerai. Viskas aišku. Yes.
tiesiai. Jinai, jinai mane gaudo? Jo. Ble. Jinai perpiso man. GG.